Labas vakaras, mieli krepšinio aistruoliai, prienai jūsų ekranuose. Mes pradedam transliaciją iš šio nedidelio Lietuvos miesto, kuriame šiandien Karaliaus Mindaugo taurė. Į žaidėją, nes Ovidijui Varanauskui aiškiai per sunku vienam vadovauti komandos žaidimui, o čia Kendrikas Braunas. Atmeta kamuolį Jomantui. 3 sekundės buvo likusios ataka ir Tūras Jomantas pataiko iš 3 taškų. Darišas meta irgi visiškai laisvas pro šalį. Prienai nesikuklina metyti iš 3 gynybą, uždarė į dėžutę. Varžovą šeimininkai Martynas Kecevičius, 2 taškai ir pražanga greitajame puolime. Bijo mesti 3 taškų metimo, drąsiai renkasi juos. Kendrikas Braunas irgi atsako tolimų šuviu. Jie daryti išvadas Virginijus Šeškus. Greita ataka, Domantas atmet, tai yra Paulius Danisevičius, Steponui Bobrauskui ir šis dar kartą teiklė iš 3 taškų. Tuo šiek tiek primena rungtynės dalykus, kuriuos matėme. Šeškas Grinevičius vienas prieš vieną žaisdami prieš brolį ar Labucką tikrai galėtų laužyti. Darišas Lavrinovičius praktiškai be keitimų rungtyniauja, jis pataiko iš 3 taškų zonos. Atmestas kamuolys Kšištofui Lavrinovičiui, Ovidijus Varanauskas likus 5 sekundėms. Meta taikliai iš 3 taškų zonos. Dzūkija turi 3 taškų persvarą, tačiau tai tikrai nėra toks didelis skirtumas, koks atrodė galėjo būti. Ilgoji pertrauka. Dzūkai pelnė 14 taškų, Prienai 10 ir 3 taškiais metimais kol kas gyvi yra šis taškus. Vytenis Lipkevičius prieš Dominiką Domartą turi žaisti. Vienas prieš vieną ir žaisti. Ir Martynas Gecevičius Vyteniui Lipkevičiui. Greitas išpuolis per kamuolį. Jomantas be pagalbos čia neįmanoma Gintarui Leonavičiui. Ir štai ką reiškia viskaikom situacija. Žiūrint į sudėtį yra prasta, tačiau žiūrint į rezultatą ir į žaidimą tikrai ne. Prasidėjo paskutinė 3 kelnių minutė ir Stepas Babrauskas blokuoja Ovidijų Varanauską. Turbūt pagrindinė užduotis, kurią galėtų išsikelti šiandieną Virginijaus Šeškaus komanda, tai yra žaisti rungtynės taškas į tašką. Darišą Lavrinovičių 4 sekundės ataką įsirėžė į varžovų būrį Steponas Babrauskas. Grupė veterano klaida. Gintaras Leonavičius lengvai veikia Steponą Babrauską. 2 prasti Stepo epizodai. Jeigu švies lentės dėtų lygų skaičiai po 40 minučių, tai toks ir būtų galutinis rezultatas. Ovidijus Varanauskas. Perima kamuolį ir Tūras Jomantas aktyvus. Jis šiandien ir kapitonas lygina rezultatą. Jam vardą transliacijos pradžioje. Kendrikas Braunas prasidėjus paskutiniai 4 kelnių minutėj. Taikliai meta iš vidutinio gynimo Dimša. Prieš Darišą Lavrinovičių Dimša įmestas kamuolys. Tai netaiklus metimas, tačiau pražanga prieš Egidijų Dimšą. Dimšą 2 iš 4. Antro neturi, dar lieka 1:10, Labuckas per visą aikštelę pro šalį ir šios rungtynės baigėsi Dzūkijos komandos 1 taško.